Labadiena, laida Lietuva tiesiogiai. Ir šiandien kalbame su aktoriumi bei režisieriumi Andriumi Žiūrausku. Sveiki. Labadiena, labadiena. Andriau, jūs jau daug metų sukatės, jeigu ne ant scenos, tai šalia jos. Ir dabar po mūsų pokalbio jūsų laukia spektaklis, pasirodysit prieš kelis šimtus žmonių. Jaudulys vis dar yra per tos metus išlikęs? Oi, tikrai yra. Aišku, tas iššūkis skiriasi nuo tam tikro spektaklio. Bet konkrečiai šito aš vaidinau viso labo prieš savaitę ir vaidinau aš tą alkoholio bibliją domino teatre viso labo gal kokius 6-7 kartus. Man tai yra pakankamai naujo. Tai vat kalbu su jumis. Kaip su to stresu susivaldot prieš lipdamas į sceną? Nieko, aš stengiuosi savai kalbėti, kad man tas stresas padeda. Save taip nuteikinėju. Motyvuoja, ar ne? Kad tas stresas gali būti tam tikras papildomas variklis, entuziazmo, kažkokios energetikos, kažkokio, na, važinai, bėgti į sceną, daryti, lėk dar kažkas ir galvoju, kad tai man padeda. Andriau, jūs pasirodote Kauno Žalgirio arenoje ir prieš 15 tūkstančius ir galių minė. Tas jaudulys kada didesnis? Ar lipant teatre ir vaidinant ilgesnį laiko tarpą? Ar vis dėlto prieš to užinčias ir galių minė? Jie yra visiškai skirtingi dalykai. Visiškai skirtingi. Nes kada prie Žalgirio minė, aš niekada negalvoju, kad aš pamiršiu tekstą. Ten nėra kažkokio tokio jaudulio. Ir aš puikiai žinau, ką ten pasakyti. Bet mano ten užduotis yra kažkaip kartu su žmonėm padaryti viską, kad komanda mūsų išgirstų, kad mes jie tikime, kad mes padarysime viską, kad jiems būtų geriau ir man labai labai smagu, kad ta minė ten lygiai taip pat šėlsta. Tai aš į tą išėjimą į Žalgirio areną žiūriu truputėlį kaip į misiją. Bėgimą į sceną, ar tai būtų Lėlių teatre, ar čia Domino teatre, ar kažkur tai kitur. Ir kai tai yra spektaklis, tu truputėlį galvoji apie tuos uždavinius, kuriuos tau sudėliojo režisierius. Arba, na, šiuo atveju režisierius esu pats aš, bet aš žinau, ką aš norėjau tuo spektakliu pasakyti. Ir dabar man reikia, taip kaip aktoriui, savo uždavinius įgyvendinti, kad tai, kas norėta buvo pasakyta, įvyktų. Ir kad publika tai perskaitytų. Tai daugiau uždavinių vykdymas tampa tokio jaudulio precedentu. Kalbant apie jūsų pasirodymus Žalgirio arenoje, na, kai kurie žmonės taip švelniai tariant pasako, kad šiek tiek pakvaišęs tas pristatantis asmuo, tai yra jūs. Kiek yra to tame pasirodyme jūsų vaidybos, o kiek iš tikrųjų na, tokio nuoširdaus noro na, supliešyti varžovus į skutelius, ar galų galę žalgiriečiams išrėkti, kad eikit ir sudraskykit juos? Labai įdomus, aš kaip tik vakar buvo vėlgi susitikimas su Žalgiriu, aš vakar buvau arenai ir mes kalbėjom su Žalgirio garbės klubo direktorė Akvilė Dagilytė apie tą dalyką. Ašgi Žalgirėje dirbu jau nuo 2004 metų, tai yra 15 metų, kai aš dirbu. Ir aš tikrai niekada nešaukiau kitaip. Čia visą laiką yra taip, 15 metų, aš staugiu visą gerklę ir ne vienam interviu sakiau, kad aš tokį mokiausi iš bušido kovų. Kažkada prieš tų metų 18, 19, 20 televizijoje, bijau pasakyti, kokia tai buvo televizija, pradėjo rodyti bušido kovas ir man labai keistai, bet įspūdingai atrodydavo tie konferencija, kurie dar prieš kovą nusileisdavo mikrofonas iš dangaus ir jie ten, žinai, Miyazaki! Tai iš to ir mokėtis. Tai aš visai nesislėpdamas sakiau, kad aš nuo to nukopijavau ir tai pirmą kartą padariau sporto galį ir tai kažkaip labai labai visiems prigijo ir kažkaip žmonės prie to priprato ir to nepastebėjo. Bet čia prieš keletą metų, kada reikia ploti rankom ir sveikinti lietuvių komanda, kuri yra dabar viena geriausių tiesioginės krepšinio transliacijos komandų ir konkrečiai režisierius Tomas Kamaročius. Jis priejo prieš keletą metų prie manęs kartu su tuo operatorium, kuris laksto su mobiliaja kamerą ir sako, padarom kažką tiesiai į kamerą. Na, ir taip vadina tave. Didesnį šou. Jo. Tiesiog padirbkim kamerai, vadinkim taip. Tai ne tik arenai, bet kamerai.
Ir mes tai padarėm ir matyti Eurolygai tai labai labai prilipo, tada atsirado komentarai Mad Men from Lithuania, Mad Men idiotas iš Žalgirio, taip toliau ir panašiai, ir tas idiotas arba išprotėjęs su ta gražiaja kažkokia konotacija. Jums tai komplimentą suprantu. Aš jau visai neseniai vienoje laidoje sakiau, kad kai mane į Lėlių teatrą priiminėjo, tai meno vadovas pasižiūrėjęs mano pasirodymą per atranką, sakė geras durnius. Nu tai vat matyt, kad kitą kartą žodis durnius yra vertybė. Dabar jūsų laukia spektaklis Alkoholio Biblija. Spektaklė, kaip skelbiama, na, edukuojate, kaip atsakingai vartoti alkoholį visuomenę. Bet, Andriau, jūs nepamiršot, kas trejus metus valdžioje jau yra valstiečiai? Jiems alkoholis labai jautri tema, nebijot, kad uždarys? Uždraus jūsų spektaklį. Man tik tai dar kartelį pasakyti, kiek metų jau jie valdžioje? Treji. Jiems nebedaug liko. Nebėjot mesti to iššūkio? Aš visai ne iššūkio, aš nebėgu daužyti langų, nebėgu visiškai iškėlęs rankų sakyti, o viskas čia yra, nu, aš privalau kažką padaryti. Norėdamas griauti, norėdamas kažką tai versti, pirmiausia, turi ką pasiūlyti. Aš šią akimirką nesu tas, kuris galėčiau nešti vėliavą ir sakyti, kad aš turiu kažkokį tai kitą sprendimą. Bet tai, kas vyksta dabartiniai valdžioje, man aiškiai nepatinka ir nepatinka visose gyvenimo sferose, vienas dėl bendravimo su žmonėm, dėl įvairiausių sprendimų, kadangi aš esu vis tik tai žmogus iš meno pasaulio, iš teatro, iš kino pasaulio, tai vien tik tai Lietuvos teatro ir muzikos akademijos šauksmas šią savaitę iš balkono. Na, pasako ir tą poziciją aš visiškai palaikau, tik tai aš suprantu, kad ir kaip garbus ir protingi žmonės iš to balkono šaukė, na, dėja iki Seimo rūmų arba iki vyriausybės rūmų šitas šauksmas netėjo. Tai aš labai labai tikiuosi, kad taip kaip netėjo šitas šauksmas, taip lygiai taip pat prie urnų neteis tie žmonės, kurie rinko šitą valdžią. Bet žiūrėkit, vienas įtakingiausių šalies politikų užima Seimo kultūros komiteto pirmininko postą. Na, atrodo, kad kultūros žmonėms gyvenimas Lietuvoje na, turėjo per šios trejus metus pagerėti. Turėjo. Žodis turėjo yra tas. Taip nėra? Nu, o taip yra, na, pasakykit, kuriam čia labai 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 gerai. Aš nekalbu apie keletą išskirtinių, kurie dirba įvairiausiuose komerciniuose projektuose ir turi labai labai daug darbo ir varo per to, atsiprašau už tą žodį, varo, bet iš tikrųjų varo per keliolika darbų, kiekvieną dieną vaidindami ir ardami skirtingose vietose, tik dėl to, kad parodykit man aktorių, netgi iš tų, kurie yra nominuoti įvairiausiam kategorijom arba meninką iš nacionalinių premijų laureatų, kurie iš savo darbo galėtų išgyventi. Taip nėra ir žmogus, kuris prieš trejetą metų atėjo su lozungu, kad jisai dabar taps na, kultūros komiteto pirmininku ir padarys kažką tai tokio, drįsta po trijų metų savo straipsnėje pasakyti, kad nesilanko renginiuose, nes neturi tam laiko. Na, jeigu tu drįsti... Jūs tai sureagavote tokį pasakymą argumentą? Kaip pasakiau, kad negalėjau toliau skaityti šito straipsnio. Na, ir neskaičiau daugiau šito straipsnio. Man jis buvo visiškai neįdomus. Ta žmogus savo poziciją parodė. Aš esu kultūros komiteto pirmininkas, bet renginiai man neįdomus, nes aš jiems neturiu laiko. Na, tai kas tau įdomu? Įdomu kovoti dėl kas Seimo pirmininko kėdėje. Aš čia didžiausias kultūrinis spektaklis. Tai jeigu tai yra spektaklis, kurio mes siekiam, jiems pavyko. Iš tikrųjų, ploju rankom, pusę metų vyksta spektaklis. Galėjo jau seniai tam uždangą užtraukti, bet to nepadarė.
kalbant apie spektaklius, jūs paminėjote, kad Kauno Lėlių teatras jums labai svarbus. Taip. Kodėl? Kodėl? Keletą yra priežasčių. Visų pirma, tai yra ta vieta, kuri kažkada mane priglobė. Tikrai priglobė. Kada aš buvau prieš 96 metais pasimetęs, kada aš jau pasitraukiau iš akademijos ir mokiausi pedagoginiam lietuvių kalbos ir supratau vis tik tai, kad ta lietuvių kalbos mokytojo duona turbūt ne man ir aš nežinau, ką daryt, būtent Lėlių teatras ištiesė man ranką ir aš jam už tai vien tik dėkingas. Bet tuo metu aš į Lėlių teatrą nuėjau tik dėl to, kad aš neturėjau kur dėtis. Praėjo ketvirtą, penketą metų ir būtent Lėlių teatre ir tam aš tiesų dėkingas daugybėj žmonių. Jūratė Januškevičiūtė, Žaleskinui, amžinatilsi tokiam režisieriui iš Rusijos teatro buvusią meno vadovui Stankevičiui. Tai buvo mano mokytojai, Lėlių teatro mokytojas, taigi supratau, kad Lėlių teatras yra visiškai išskirtinis žanras, beribių žanras, kuriame galima daryti daugą. Tik tai Lietuvoje tas žanras yra labai labai pasiklydęs, todėl kad daugybę metų Lėlių teatro kūrėjai Lietuvoje pratino publiką, kad šitas žanras, šita meno kryptis, teatro kryptis yra skirta tik vaikams. Ir aš labai labai noriu, kad kai ateis ta akimirka, kada kultūros komiteto pirmininku bus visai kitas žmogus, galbūt koks jaunas žingeidus ir protingas žmogus, galbūt tada, kada aš galėsiu gyventi iš vieno darbo, iš to paties Lėlių teatro, nes aš būtent pasirinksiu Lėlių teatrą, tada aš norėsiu daryti viską, kad Lėlių teatras turėtų visiškai, visiškai kitą atpažinimumą Lietuvoje ir Lietuvos žiūrovų akise. O ką reikia daryti, kad iš tiesų, kad dingtų tas stereotipas, jog tai yra vien tik vaikams skirtas teatras? Kurti labai labai daug spektaklių suaugusiems, visai šeimai juos daryti, nebijoti jų nesėkmių, natūralu, kad, nes mes esam, aš kiek jau sakiau, nuo 96 metų aš esu Lėlių teatre. Vien tik aš esu padaręs keletą kokius 3-4 projektus suaugusiems. Aš mačiau Vilniaus Lėlės teatre bandymus ir ne tai, kad bandymus, o tikrai puikius spektaklius. Ir Klaipėdos Lėlių teatras dabar labai smarkiai tą daro. Bet natūralu, kad kai tu parašai spektaklį suaugusiam, vis tiek ateis kokia nors mamytė su vaiku, kuris dar turbūt maitinamas krūtimi ir sakys, jis mano labai protingas. Tai tos reikia laiko, kad tas suopratis ateitų. Reikia nenuleisti rankų, o galbūt iš vis sukurti dar vieną objektų ir Lėlių teatrą, kuris neturėtų to šleifo vaikiško ir daryti. Bet aš to labai labai tikiu, Europoje visur yra taip ir aš manau, kad ateis ir į Lietuvą šitas progresyvus. Beveik visuose jau dabar teatro žanruose, ar tai bus opera, ar tai bus šiuolaikinis šokis, ar tai bus dramos teatras, mesgi matome Lėlių teatro apraiškų ir tai yra ir Lietuvos nacionaliniai operoje, Madame Butterfly Lėlė, ar ten Varno spektakliuose Lėlių teatras yra tikrai dažnai naudojamas. Koršunovo dabar aš dar spektaklio nemačiau, bet mačiau nuotraukas iš Klaipėdos. Lėlių teatras jis visą laiką būna, tik tai labai norisi, kad iš to užribio išeitų. Šiemet jūsų režisuotas spektaklis Užburtas kalnas buvo apdovanotas auksiniu kryžiumi. Mhm. Koks jausmas tokį įvertinimą gauti? Labai netikėtas. Tikrai, nesimaivant. Dieną prieš, turbūt šito niekam nesakiau, dieną prieš kryžių įteikimo ceremoniją Šiauliuose pas mane svečiavosi spektaklio dailininkė Giedrė Brazytė su savo žmogumi Antanu Jasenka ir Antanas buvo lygiai taip pat nominuotas senos kryžiams už kompozitoriaus meną. Ne mano spektaklį, kituose spektakliuose. Mes gurkšinojom vyną ir Antanas sako, tu kalba kažkokia ruošies. Sakau, žinai, Antanai,
ruoštis kalbą, tai vadinasi patikėti, kad gausi. Nu, vat, nu, ruošiesi, tai turi tą nuojautą, kad turbūt gausi. O tada negausi ir bus labai labai didelis nusivylimas. Tai aš geriau važiuosiu į tuos Šiaulius visiškai nieko nesitikėdamas ir man bus daug ramiau. Antanas sako, žinok, aš irgi nesiruošiu tos kalbos, nes manau, kad tikrai ne. Tuo labiau, kad mūsų teatro vadovas išleis, kai tik mes buvom nominuoti ir aš labai apsidžiaugiau, aš turbūt pirmas teatre sužinojau, kad mes esame nominuoti. Tiem scenos kryžiams aš skambinu teatro vadovu ir sakau, mes nominuoti. Jau ir tai buvo netikėtumas. Tai buvo man vienas iš didžiausių įvertinimų. Man tai buvo labai labai džiaugsmas, geras jausmas. Ir aš jiems skambinu ir jis sako, Andriu, neįsijausk. Tie spektakliai, su kuriais mes nominuoti ir ypatingiau į Vilniaus lėlės, nu tu patikėk manim, ten yra menai ir mes tikrai ne. Ir aš taip tyliai savo užkandau lūpą ir galvoju, nu ne, tai ne, bet bent jau nominuoti. Ir tai, kada mes išgirdome, kad mūsų komanda yra kviečiama į sceną, tai buvo labai didelis netikėtumas. Aš žinau, kad dalis kolegų net neišgirdo ir nesuprato, kodėl mes čia keliam. Gal pasigirdo? Kad jie net neišgirdo, tikrai net neišgirdo. Ir tai buvo nuostabus, geras jausmas. Aišku, gaila, kad komandai duoda tik tai vieną tą kryžių. Niekaip dabar negalim pasidalinti ir aš kaip koks nors uzurpatorius laikau namuose. Nors aš žinau, kad ten visi ir Olegas Jeriochinas, ir Aktida, kuri darė garso takelį. Ir ta pati Giedrė Brozytė maždaug, o mes, nu, jums diplomo kopiją nusiunčiam. Tai galėjot pasidalinti paėliui vieną mėnesį pas vieną, kitą pas kitą? Mes taip ir sakėm, jau metai praėjo pas mane tie mėnesiai bėga. Aš labai atsiprašau, kolegų, aš pasistengsiu duot palaikyti. Andriau, kalbant apie teatrų publiką, ar ne, ar jūs pastebite per tuos metus, kad jinai keistusi? Tiek Lėlių teatre, tiek vat kituose teatruose, kuris pasirodo ten scenos. Lėlių teatre mes pastebėjom vieną dalyką, dėl tos pačios priežasties, apie kurią aš kalbėjau, tai publika vis jaunėja. Dabar iš vis yra labai keista supermamyčių banga, apie kurias aš praktiškai paskutinį savo spektaklį kalėdinį dariau apie tas supermamytės, kurios, nu, mielos mamos, aš kreipiuosi jūs dabar tiesiai iš šviesiai. Kad ir koks protingas jūsų vaikas, neneškit jo iki 3 metų 4 į Lėlių teatrą. Na, neneškit. Jis pas jūs protingas, tai kodėl norit iš jo padaryti išsigandusį buką vaiką? Na ką, du visai neseniai, mes vaidinam praeitą savaitę spektaklį ir vaikas ūbauja garsiai. Noriu namo. Jam baisu, jis tamsos bijo, jis negalvoja apie siužetą, jam negražus tas siužetas. Suprantu, kad tau, tėti, mamai, ten įdomu, taip, aš sakiau Lėlių teatro suaugusiems. Kam tu vaiką kankini? Mieli suaugę, nustokit, pagalvokit apie savo vaiko gerovę. Paskaitykit kartu su vaiku namie knygelę, o ateikit būdami 3-4 metų. Tai va šitas yra blogiausias dalykas, kada mamytės, josgi formuoja vaiko pasąmonę. Kokia tu pasąmonė? Paskui vaikui žodis, einam į teatrą, jis apsikakos ir sakys, mama, aš būsiu geras, aš valgysiu, tik nevesk manęs į teatrą. Kam jums šito reikia, aš niekaip nesu. Aš tikrai esu šitoj vietoj labai kardina kategoriškas ir piktokas dėl to. Nors aš labai džiaugiuosi, kad jie iš viso eina į teatrą, tai aš džiugina. Bet šalia to reikia pamąstyti apie tai. Tai šitoj vietoj keičiasi. Dabar jeigu kalbant apie suaugusiem, na dėja, bet tenka pasakyti, kad taip kaip pas mus populiarėja greitas maistas, tai natūralu, kad spektakliai trumpėja ir žiūrovas pradėjo vertinti ne kažkokius išgyventi, susimastyti, sukrėsti patį save priverčiančius spektaklius, o tu puikiai girdi labai dažnai tą dalyką, oi, aš ten neįsiu, ten grūzas, net yra toks terminas grūzas atsiradęs. Tai dabar visi pradėjo vertinti spektaklius, kurių trukmė yra 1,5 valandos su pertrauka, tai yra pats geriausias laikas.
na, kad tai būtų linksma, kad aš pabuvau, išėjau ir jeigu manęs po valandos paklaustų apie ką, sakyčiau, na, buvo fainai, apie ką aš tau nepasakysiu. Tai va tos publikos jos yra labai labai daug, bet šalia to aš ploju rankom. Aš tikrai ploju rankom, nes kiekvienais metais visi sako, kad na, kažkada visi prognozavo kino mirtį, teatro mirtį su televizijos atsiradimu, su interneto atsiradimu, mes prognozuojam knygos mirtį. Ne, pasirodo, na, mes esam reikalingi, salės yra, na, va šiandien, aš nežinau, kiek bus žiūrovų, bet aš žinau, šitą Vilniaus salę, jinai praktiškai visą laiką būna pilna. Ir tas labai labai džiugina, va, nes mes darom kažką labai teisingai. Kažkas skeptiškai sako, o čia domino. Tai slėpkite jūs visi, kuriems nepatinka domino. Todėl, kad domino parodo 600 spektaklių per metus. Ir čia žmonės eina ir aš labai, na, visą laiką, aš jūs garbinu irgi, mėly mano kolegos, kurie, jūs sakot, mes niekada nesileisime į komercinius projektus labai gerai. Aš suprantu ir labai vertinu tą norą neiti į komercinius projektus. Bet tada neverkit, kada jūs neturit už ką valgyti. Na, neverkit, būkit geri, nes, na, jeigu tu padarai filmą, kurio niekas Lietuvoje nematė, kažkodėl jis gavo gervę, nors jie niekas nematė, jūs kino teatruose net nerodėt, ir aš sužinau, kad jam buvo skirta Lietuvos kino centro tenais kelias 100 000, aš esu natūraliai piktas, jūs padarėte, na, 100 žmonių kiną, Na, būkit geri, nu būkim tada sąžininkai su tuo išskirtiniu menu. Norite išskirtinio meno, nu tai išsirinkite išskirtinį žmogų, kuris jums duos pinigų. Nedarykit tai už valstybės pinigus. Andriau, laidos pabaigai aš norėjau prašyti na, kažkokio šventinio galbūt palinkėjimo tiek šventėms, tiek naujiesiems metams Lietuvos žmonėms. Bet iš jūsų atsakymo apie tai, kaip elgiasi žmonės teatre, suprantu, kad čia ir būtų vienas jūsų pagrindinių palinkėjimų. Nesielgti taip, kaip sakėte. Ai, ne, mano palinkėjimas turbūt būtų pas svarbiausias. Ir tada labai greitas, nes aš suprantu, kad teatre tas laikas bėga. Kada yra labai labai to greito maisto, na ir mūsų santykiai tampa labai labai greiti, mes susitinkam. Va aš atbėgau pas jūsų interviu, arba tiksliau, jūs atbėgote į teatrą, mes padarėm interviu, to interviu trukmė buvo maždaug, na mes pasėdėjome 45 minutės, montažiai iš to liko 22 minučių, na ir sveikiai atvykę. Ir taip darosi visas mūsų gyvenimas. Ir aš labai norėčiau, kad per tas kūčių vakarienę arba kalėdų rytmetį, Jūs savo brangiausiems žmonėms rastumėte ne kažkokių tai brangiausių dovanų, bet laiko. Ir laiko ne tai, kad kartu sėstumėte ir pasižiūrėtumėte teliką, bet kad kartu galėtumėte pasižiūrėti teliką apie tai ir pasikalbėti. Kągi, ačiū Jums už pokalbį, dėkoju žiūrėjusiems, gero vakaro.